Nu tai va, kol nebuvo įjungta kamera, paprašyt, kad be keiksmažodžių. Realiai be keiksmažodžių kaip neįmanoma, bet esmė nenoriu plėstis, bet, nu, žinot, būna taktika, būna treneris kažkur kaltas, aišku, šitose rungtynėse kažkur kaltas, kažką nepadarė, bet jūs patikėkit, mes vakar užžaidėm derinius tokius, kuriuos turėsim žaisti, viską. Mes nežaidžiam jų. Aš jau klausiu kiekvieną, kodėl jūs nežaidžiat derinių? Ir mes išeinam, vėl tą patį žaidžiam. Aš vėl klausiu, kodėl jūs nežaidžiat, net konfliktas buvo tarp Valuntos ir Inglišų. Konfliktas, kad pasakė jau, netgi jau žaidėjai nelaiko, pasakė, kad žaidžiam tuos ragus, nuveina žmogus ten. Aš nešneku, 21 kamuolys vėl, kaip ir prieš Jonavą. Nežinau, ką pasakyti. Paima, sužaidžiam tokias rungtynės su Klaipėda, psichologiškai kažkaip tai truputį atsigauni. Ten nuvažiuoji į Jonavą, tai problema šiandien, juk visi suprantam, kad mums svarbios važyvo. Kokia taktika čia? Kokia? 21 kamuolį nepasimti. 46 taškai iš prarastų ir rebound on pro. Pusė taškų. Aš žinau, kad nežinau. Aš manau, nu, čia yra, sakau, arba treneris nemoka išreikalauti. Arba tu tada, tie žmonės negali, reiškia, tu reikalauji, bet jie negali tą dalyką daryti. Nu, mes kai kuriuose vietuose jūs nepykit. Nu, mes, nu, aš pasižiūriu, kaip 50 metų virš komandą žaidžiu. Išsimetam kamuolį. Mes kartais reikiam, kad per tas 8 sekundės nieks nespaudžia. Reikiam, kad persivestų greičiau kamuolį. Jūs tada sakėt po tų rungtynių, nu, blemba, geros rungtynės. Kur tikrai geros rungtynės. Gynyba, viskas. Nu, ką pasakykit, kas keičia žmonės per savaitę? Ta komanda, nu, tikrai, Kėdainiai nėra geresnį komandą už Neptūną. Pralošk, 2 taškai, nu gale, 20 taškų. Aš nežinau, gal jūs geriau žinot, jūs, kaip sakant, aš tai neturiu nei pasiteisinimų, nei, nu, nieko negaliu pasakyti. Aš norėčiau daug ką pasakyti, bet aš jau nenoriu sakyti, nes išeina taip, kad Šeškus čia čiutne visi blogi, o Šeškus visus kitus daro blogų. Aš tikrai nenoriu to, bet, nu, tragedija, kai kuriuose dalykuose, ką mes darom ir ką mes, man gaila tik kai kurių žmonių šitoj komandoj žaidžiančių. Kelių. Man tikrai gaila. Kelių žmonių, kurie nori labai, labai laimėti ir rankos ir jiems vyra. Nežinau. Aš tikrai nežinau, nes, nu, suprantat, būna blogų rungtynių. Bet tu žaidi savo žaidimą, įmeti, numeti, laisvas, nu, pramestum ten, 33 taškus įmestum. Ir mes sakytum, nu, va, prametėm tos 27, nieko nepataikėjom ir viskas. Dabar, kur viskas žaidimas, reboundai, 21 po savo krepšiu, nu jūs nepykit, nu matėt, turbūt, įsiveržim, tiesiai į rankas paduodam kam. Aš tai galvoju, žinai, kaip aš vyrams, nu, manau, čia meistriškumas, aš jiems ir sakau, matai, kada geriau išmesk į autą, mes negausim 2 taškų. Bet mes stovi žmogus, kaip jam, va taip, va, iš, paduot, va, aš tau paduočiau kamuolį. Nu, tikrai nerandu jokio pasiteisinimo, jokio pagyrimo, kai sako, visą laiką ten blogai ar kažkas, nu, bet už ką galima girti? Jeigu jau tu per minutę net nežinai, man nežinai, ką daryt. Jau nežinai, ką patart tuose dalykuose. Aš pusę minutės prasėdžiu, pragalvoju, kas čia geriau. Nes vieną kartą pasakai, išeina, mes kitą darom. Mes šiandien buvom sutarėm, išeina, įsivaizduokit, į 4, gal į 3 kėlinį sutarėm zoną ir paskui po vieną. Visi išėjo po vieną. Bet jūs suprantat, nei vienas negirdi. Tai čia yra esmė, kad 5 negirdi. Tai treneris gal, aš paklausiu trenerių, bet jūs girdėjot, kai sakau, nu jo. Jie išeina po pusės minutės ir po vieną. Aš jau nereikiu, sakau, hebra, žiūrėk. Esmė, kad, nu, aš nežinau, kad aš nesuprantu. Gal jie čia galvoja, žinot, atvažiavę, tai pasižaist kažkaip.
Aš suprantu, sakau, kaip visą laiką būna, tikrai nėra mums nėra lengva. Tai visi matot, mes žaidžiam kokiu sąstatu, kartais tas penketas dar mūsų bando, bet pavargstam, nu, mums sunku labai, bet nu, vis tiek tu turi. Čia sakau, su daug silpnesne komanda gali žaist, bet tikrai net kovos po mūsų krepšių 21 kamuolį. Mes daug rodėm tų dalykų po šito, po Cibeto, kaip žaidėm, žinai, kokius kamuolius pasiima žmonės. Nu, mat, tu stovi čia, aš čia kamuolį, aš apibėgu, tai pasiima. Aš čia galvoju, nemeistriškumas čia noris. Tai tiek. Nemažai čia tų problemų privardėt, kaip galvoja trenerė, tai paklausiu, įmanoma kažkaip tas problemas čia išspręsti? Įmanoma. Reikia, manau, keitimų ir naujo žmogaus, nes treniruočių procesas tikrai nepilna vertis. Tikrai treneris rengiasi, žaidžia. Jeigu tu paėmėjai, pasiruošiai prie sezoną gerai, tai tu gali žaisti. Nu, ta prasme, tu kažkiek žaidi, bet pasiruošęs, tu tik tai kažką, žinai, dėlioji dabar, kai matėjau, to laiko nėra. Bet jeigu tu nepasiruošęs, nu, šakėsi, dabar tas matyt, kad tie dalykai išlenda. Aišku, žaidžiam be penkto numerio. Sutikit, bet man tik tai, žinot, vienas dalykas, mes žaidėm, pavyzdžiui, prieš Klaipėdą, ne? Popino visą laiką šitas... Danavičius. Įsimesdavo. Šiandien akcentavom tą. Ne vieno kamuolio. Nu, nesuprantu, žinokit, nu, aš nemoku, jūs nepykit, aš net nemoku paaiškinti. Labas vakaras, ačiū už sveikinimus. Sveikinimai žaidėjom, sveikinimai mūsų gerbėjom, tie, kas palaiko. Pakankinam su tą pirmąją pergalę, ilgokai reikėjo laukti. O jausmas geras, nu, kai tu lipi tą kalną ir vis nuslysti, Tai tas jausmas nėra malonus ir pagaliau kažkiek tai manau, kad su geresniu entuziazmu eisim į sekančias rungtynės ir tikimės už to kabintis, bet tai negarantuoja, kad kitos rungtynės automatiškai bus geros. Turim tiesiog daugiau tikėti tuo, ką darom, o darbas turi išlikti toks pat rimtas. Galutinis rezultatas plus 21, bet dar trečiam kelinį mažikį buvo sumažinti 8-9 taškų. Kas leido visgi jums užbaigti sėkmingai mačą? Pirmiausia, gal kas leido mažikiams sumažinti, gal taip reikėtų nuo to pradėti, tai mūsų puolimas. Mes pradėjom, nu nesame ta komanda, kuri laikom ilgai kamuolį ir metam 20 ar 18 sekundę. Mes jeigu turimo pirmoj stadijoje apylaisvį metimą, mes norime įmest. Bet mes paforsavom, net neturėjom tų apylaisių, labai kažkaip tai vienu momentu paforsavom ir tiesiog nespėjom grįžti į gynybą. Nes sportinė pražanga, greita ataka, greitoje atakoje Kolinsų tritaškis ir šiuolaikiniam krepšinį per 40 sekundžių 7-0 atkarpa ir pasijaučia žiūrovai, pasijaučia komanda mažiekių, kad grįžti į rungtynės. Ir šį sezoną daug tokių rungtynių turėjom, kur pirmaujam, gal ne tokių didelių taškų skirtumų, bet turim ketvirtam kelinį kažkokią tai persvarą ir mes ją išvaistom, tai labai nesinorėjo šiandieną tą padaryti ir manau, kad šiek tiek nuraminimas tą žaidimo, įžaisti kamuoliai, vienas kitą atradom ir aišku, polėmė atkovoti kamuoliai mums šiandien tikrai leido pirmat rungtynės. Apie tai kaip tik ir norėjau klausti, prie tos rungtynėse 28, šiandien 21, tas atkovotas kamuolys polėmė, tai turbūt irgi tas vienas pagrindinio pozityvo aspektų. Kiek tas kovingumas džiugina, tas toks noras liptantų kamuolių žaidėjų pusės? Tai žinot, treneriui būtų geriau, kad paimtume tik 5 kamuolius polėmė, bet sumestume visus metimus, kad nebūtų ką im polėmė, bet ne, bet kai vat jūs paminėjo tos skaičius 28 su Šiauliais ir 22 dabar yra nu, geri skaičiai, įspūdingi skaičiai, kaip dar be dviejų priekinės linijų žaidėjų, bet tai rodo tą kovingumą komandos, tie undersizinti žaidėjai, kad kai yra noras, kai yra pastangos, tai tie kamuoliai ir sėkmės tada atsiranda, ir į tavo pusę krenta, o kai tu jau bėgi iš karto į gynybą, tai niekada nekrisi į tavo rankas. Šiandien be Mangafičiaus žaidėt, kokia jo situacija? Nugara už vakar per treniruotę, aišku, čia tų rungtynių daug, bet nežinau, su kuo tai susiję, ar to rungtynių šiokių tokių maratonų, ar ką, bet net nesivežėm, nes tikrai ta autobuso kelionė pirmin atgal nebūtų pridėjus jam, liko namie
procedūras darytis, nes už kelių dienų vėl žaidžiam, tai čia to laiko nėra, kada nei džiaugtis, nei per daug gydytis.